tik sugrįžę ir pradėsiu nuo Wintertodo. Tai pražaidžiau 239 žaidimus, kol gavau kelnes dėl Elite Clue Estepo. Tai 92 Firemaking spėjau pakelt. Mačiau Sirę dėl Combat Achievementų, tai 25 KC, pirmas ant Sirėt ir žiūrim, ką gausim. Bladžino dalis, tai teks čionais ir daugiau pamušt. Antras ant Sire ant 38 KC, tai po 13 KC. Abyssal Daggeris. Ir po to trečias. Unsirėm 51 keisi. Irgi dageris. Prieš tai dar aišku 50 keisi damašiau. Tai visi abysalvas sirės šitą taskai padaryti. Dabar bus galima kitus biškibosius padaužyti. Dar daug ko čia yra. Irgi combat achievementus dariau. Sara. Armadil Crossbowas 100 keisi reikėjo padaryti, tai 100 keisi veteranas. 100 keisi veteranas. Combat achievementas done. Ir dar vienas Zamis Pieras iš Minion, tai 1 prieš 16 tūkstančių. Nuvėjau pamušt Cerberusą irgi combat achievementas pasidaryti, tai Primordial Kristalas. Įdomus tas dalykas, kad aš dar net neturiu levelio, reikia 91, pas mane 87. Tai su Valpais, kai gauni Hellhoundų taską, gali nuvaryti, pasibūstinti su piragu ir daužyti. Po to dar patraukiau Jar of Souls, kas galėjo būti petas. Ir čia dar parodysiu, kad Kalisto buvo 40, neklystu 8, 6 keisi, kai gavau tą primsą. Ir buvom Koksu, dviese, čia man naudas, Ancestral Rubetopas. Biškį pakilęs buvo, tada tai 110 milų dviesių pasidalinom ir po to deksą gavom, bet jau už paprastų. Raidai 3 išėjo, tai čia pradėsiu visus lūtus. Tai pirmas mano buvo šitas siūlas. Aišku, į laiką nespėjau ir kai nespėjau į laiką, gavau purple. Tai man sumažino tiesiog šitų itemų skaičių, galiu gauti fangą arba žiedą. Deja, neradau pirmo savo video, tai ant šešto įsigavau fangą. Čia mano pirmas ringas. Pardaviau 65 milus. Ir po to vėl laiko nespėjau. Čia dar tų invocationų gerai nežinojau, kokius geriau naudot. Tai sunku buvo laiką spėti. Ir vis tik purple. Ir vėl arba ringas, arba fangas. Kol kas turiu fangą ir ringą. Dar vienas ringas ir per 22 keisi jau turiu gavęs fangą ir ringą ir šitą siūlą. Čia dabar dar parodysiu. 22 keisi, 2 ringai ir vienas fangas. Abu ringus po šiam 5 milus pardaviau, o fangą už 330. Čia mano antras fangas, jį pardaviau už 290. Ir pirmasis mano kristalas, Breach of Scarab, su juo galima mušt kalbyti kvyną. Čia tiesiog su 150 tekstinom visokius kitokius indicationus ir pavėjo, gavom helmą. Pardavėjom už 98 milus. Pradėjom ekspertus daužyti, šeštas ekspert keisi, iš karto purple mano vardu, žiūrėjom ką gausim. Mazori body pardaviau už 300 milus, tai pasidalinau po beveik 100 milų ir gavau siūlą prie to paties antrą. Neklystu, vėl gavom back to back ir irgi pasidalinom panašią sumą.
forsas gavo vardą, pardavė už 20 milų FF čia. Žiūriu, collection log completed. Gavau kažką, aš čia galvau, kad nieko nėra. Pasižiūriu po to petas prie manęs. Ir dabar galėsiu eit 450. Ir kada 450 pravieni ir pasirinki visus stiprumus bosų, gali po to pakeisti savo metamorfozę savo bosui iš tam petui. Tai bus ką tai ateity daryti. Važiuojam! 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 Antra lazda, tik nemeskia neringas jokio šūdo, prašau. 10 milų man nereikia. Kepsi. Tai bės. Maladėt, maladėt, šalčiūtė. Lol, what? Kieno, ne mano. Net papa nebūtų sėdžiai. Pionėlis, a, ir kaip būtų. Čia, ne, čia, jo. Vienintelis. Pasirinks. Junik. Žiūrėjom. Mano, ne man. Mano, mano. Vėl tapo kiek gali, mano. Tiesiog šaudo savo šaratinę ginklą, bet... Dėlis. Kukis tos. Njum, njum. I see. Take those money. Kristalą, nice. Sun kristalas, čia tas pats svarbiausias, kad galima būtų eit 450. 425 ir 500 be fudo. Never lucky. Never lucky. Trečias jau. Paraišiai. Trys ringai, du fangai, bodys ir petas. Solo Masori kelnes pardavė už 240 eurų. Collection log slot completed. Devynis atūrų. Po truputį. Hey, kaip deserved, guys, na ir visu. Vieną į traukinį pataikė. Pataikė traukinį. Traukė, traukė, makėt. Nu, atidarom stafas, buvo geras stafas. Belekas, bet neringas ir visok 10 balų. Spėjau, meskas. Seniai. Ta pagavot, kurva! Yes. Sudah. Geriausiai, kas eina nachui, pagaliau kurva rewarded.
Pagaliau. Pagaliau, na. Rezerv, tai tikrai negalėtų užsidėti, reikia čiaržinti. Dabar eiduose būsiu strigęs gan ilgai šituose naujuose. Mano challenge'as bus dabar padaryti 2000 skill count'ų reidų, nesvarbu eksperto ar normalaus, nes pirmą jau gavau nuo 100 keisį, antrą ir nuo 500, tada nuo štuko, štuka 5 ir tada nuo 2000 gauni paskutinį šitą keipą. Po to reikės susirinkti kitos, tai čia šitas nuo 4-2-5 ir 500, o šitie 450, bei dar trūksta 3 itemų, tai čia nais darbiškai pasidėsiu tikrai gan nemažai. Tai šiam kartui tiek. Ačiū, kad žiūrėjot ir nepamirškit paspausti like ir subscribe ant kanalo.